Kas man yra? Europos Sąjunga. Europos Sąjunga man yra laisvė. Saugumas. Skaidrumas. Draugiškas šalis. Užtikrintumas. Įvairovė. Džiaugsmas. Atostogos. Kelionės. Šalis. Kas man yra Europos Sąjunga? Atvirumas. Galimybės. Bendrystė. Solidarumas. Kūryba. Bendruomenė. Laisvė draugauti. Vienybė. Namai. Lietuva jau 20 metų Europos Sąjungos narė. Gegužės 9-ąją Europos dieną švęskime drauge. Susitinkame sostinės Vilniaus gatvėje, o renginių kitose miestuose ieškokite europosdiena.lt.